Olá, os dois controlam a Severity. Costa. A Severity, os dois beg peixes. Mas está algum mais? Está algum mais? Pela banda do Gaudi, pela. O, zipis! Ну-ка, свекучий, щелочай на мел грешта етерису. Науя эпизоду. Герою щелся, не? По антрою стан ладов кашку геморроюс, не геройюс. Подсвежесим, кай стан не упридырба, кай стан ишгельбе, ар ишвис кашка ишгельбе. И мяс поспауджем лайка, не? И важуем тогда пожурить, кайп тан нам шен цекс. Важуем. Здорово, витау те! Ааа, свеги! Aš šiandien prasiu tokią priehą pakaičiau vėšit. Nu, 8, 1, 4. A gali mane nufotkinti visumą? 6, 7, 7. Ne, negaliu, tu nelipk. Ne. O kas čia klausykit? Kas čia per priehą pakaičiau vėšit? Sakė, varys su baidarim. Kur varys? Su baidarim varys. Oi. Ką vėšit? Lotku. Kas tas yra? Aš parašiau. Valti, nu tai kur tu lotką nežinai kas? Ne, nežinau. Valysim paplaukėt, pažvėjot. O, iš kur tokia priekaba nebuvo matęs, aš galvau, kad čia tokia. Ar nebuvo? Ne. O suprant, atais kaim buvais? Ne, aš esu iš miesto, aš tik iš miesto, aš į kokius kaimus nevažiuoju. Rėma, žinok, bl***, pizdėtska, mombačiska, suveren, bl***, pizdė, žinok. Aš sunkiai suprantu, kad tu šneki labai neaiškai, tu šneki dabar tėtai. Kopo, nu, bet normaliai šneku. Ne, kažkai nesupratau net kas tavo ką vyrina. Bombo čelitska suveren, čia žinok, tas... Ne, žinok, aš tik lietuviškai ir angliškai, žinok, žiniku. Literatūriškai buvo. Aš nelabai suprantu, ką tu nori pasakyti, kas tas bušelis. Na, žinau, kažkoks indien keisti, aš nesusikalbsiu. Sakai, sakai, duhelis su vyrino man. Aš irgi kelis duhelius pažįstu, mes ten irgi... Bet irgi ten vyrindavom, ten privyrindavom varkių visokių. Ir jo, mes ten miestą kai vardydavom su duhelis ten. A tavo telefons irgi tas laižoms? Kas toksai? A tavo telefons irgi laižoms? Neturiu tokią daiktą. Nu telefon. Kas tą telefon? Ai, ant telefon torto paklauskai. Ar turi telefoną? Telefon turiu. Nu, iltas laižoms. Kas laižoms? Aš tau kaip pralaižysiu. Telefons laižoms. Telefons laižoms? Visi lėkime ekranu tavo telefoną. Jo, žiūrėk dar kokį dekliuką turiu, va tokį. Patį geriausią, patį spalvačiausią, jo. Nu, jo, aš jau man nepatinkant sansiau, jį toks pamaivik, apsak, pažiūrėk. Jo, žinok, aš, ką tu tik pasakysi, žinok, jeigu reikia kažkokį darbą padaryti ir dar kažką, tai žinok, aš viską padarysiu geriausiai, jo, geriausiai. Aš jau važiuoju, broli. Žinok, dėkau, broli, už darbą, aš man sans nepatinka, žmogus. Tu man irgi nepatinki, tu nesuprantu, ką tu šneki. Nusišneki tu, žinok, visai jau. Paskui. Ja, nusišneki. Pats tu, motherfucker! O, gerą dieną vakarą ir naktį. Viso gero. Jūs vakar negražiai pasielgėt. Ką negražiai pasielgėt? Jūs patrinkėt kone mano draugą. Kokį tavo draugą? Tai tavo draugas man mažina lipo. Niekas nelipo, jis tavo išvarimus neadekvantų elgesi. O tai kodėl mano mažina vogė? Kas tavo mažina vogė? Kas vogė? Tai kaip buvo įlipęs į mažina mano tas kitas žmogus. Aš tai prašom pareigūnams kūsės, o ne mano... Ai, čia nesąmonės, šeimus. Jūs daro. Ko tu man reikiai? Viskas, kviečiu policiją. Kviest. Užpuolė vidurį dienos. Kur, kaip paskambinti policijai? Koks policijos numeris? Kontaktuose paskambinti policiją. Pasakyk, kad vakar žmogų pasirinkė ir pasbėgai. Nu, nėra. Pasakyk, taip, pasakyk. Nėra, palauk, kaip paskambinti. 911 skambinu. Aš paskambinsiu, nepardėjau. O, jau skambinu. Viskas išsikvečiau. Nesilėp. Na, nežinau, ar priėmė skambutį, aš skambinu. Už ką tu man reikėjai? Be žmogų į galvą iš nugaros reikėtų, tu beprotis. Aš atvažiau valgyti su per... Tu žinau, kur tu rankties gyvi. Mano draugui koja pervažiam. Tau, žinok, herojai nesibaigs. Tau, herojai nesibaigs, žinok. Va, labą dieną. Atvažiuokit prie tako. Atvažiuokit prie tako. Užpuoliu žmogų šiek tiek. Ja, teisingai. Teisingai, tik taip, užpuoliu. Atvažiuokit prie tako. Alo. O, jo. Tai prie tako, užpuoliu žmogų. Taip, užpuoliu žmogų. O, gerai. 5 minutes later.
Labą dieną, žinokit, pareigūnė, trenkiausi tam piliečiui galvą. Aš atvažiavau valgyt, sako, neduosiu valgyt, aš apsisukau jau eitris, aš nugaruos už polį ir trenkia man į galvą. Na tai buvo, tu atėjai ir pradėjai kalbėti čia, valgyt. Aš tai sakau. Aš susigandau, tu nusisukai, aš tau spėjau trenkti. Tai kur, aš nekumėlė, kad tau aš trenkti jūs pirčiau. Jis vakar mano kolegai pervažė vakuoja ir čia pabėga. Ne, aš čia trenkiau, ne aš ką, išsigalvoju visai. Ne, tu tai netrenki, tavo mašinos ratas trenkia. Ne, trenkia nekai, bet tai dabar čia ne vakar, o čia dabar šiandien ir man jis dabar trenkia. Taip, aš trenkiau dėl to, žinai, kaip tu vakar pasielgi. Tai čia jau nebe vakar, čia jau nebe vakar, čia jau šiandien dabar. Palau, ar tai vakar buvo pranešta, kad šitas pilietis pervažiavo? Tai visi matė. Nieks nieko nematė, nes nieko nebuvo. Visi pareigūnai buvo, pareigūnai buvo. Man sakė, nebegali dalyvauti, aš važiavau. Aha, išvažiavai, pervažiavai žmogui koja ir išvažiavai, nu, tai čia normalu, žmogui ligoninė reikia. Gydymą reikės skirti jam, kaip savo koją. O dabar man reikės galvą gipsuoti ir gydyti. Baig tu, ką tu vos priliečiu tavo tos plaukos. Tokia trenkia viena iš įsibėgėjęs į galvą, man čia gali dabar smegenų trenkimas būti. O, tik neprisigalvok, jau būtum vėmės, dar pasižinęs knasėjais. Jau pykina mane. Pykina matyt, nes po šiukšlinės. Jau pareigūnė mane pykina, žinokit, man atrodo sutrenkimas galvos smegenų. Jums tada gal į ligoninę reikia? O tai dabar reikia jam trenkti atgal arba kažką daryti su žmogu škodu. Muštis nereikia, muštis nereikia. Tu vakar mano draugui koja pervažiavai, beprotis to. Beprotis, ne beprotis, bet kad neįvažiavau, aš nieką man. Sakė, tu nepadalyvauji, aš ir išvažiavau. Tu išvažiavai vos kitų žmonių nepatsinkiai, vos manęs nepatsinkiai, beras žuminto. Ne, aš trenkiau kam nieką, man sakė, nepadalyvauji, aš nepadalyvauju. Tu važiavai su mašina ir išlėki, nes tavi išvarė. Tu ten pradėjai kelkant, kad tavi išvarė, tu. Taip, palaukit, žiūrėk, M, dabar jisai atėjo, tu jam iškart trenkiai? Ne. Aš paprašiau valgyt ir sako, negausiu valgyt, sako, čia kažką tu čia. Jis kažką čia susimaišys, turbūt bandys su kitų žmogų vakar maišą. Gali būti, nes yra toks, su tokia kaip mano striukė, iš kurio aš pasiėmiau. Tu vytų, cesi. Man vakar dar iš manęs pirkai. Ne, aš šilas esu. Tu mane prisiminsi, ką? Jo, aš pirkau vakar valgyt. Taip, pirkai. O šiandien nebeparduodą. Taip, nes aš pasakiau, kad nepargošiu tam, kuris pervažiavo mano draugui koją. Galvoju, aš taip labai atleisiu. Jo, tai gerai, žinok, dabar aš tau nebeatleisiu. Ne, bet dabar jau atsiskaitant, tai gali atleisti. Ne, dabar aš tau nieko nebuvau padaręs, tu man dabar padarėjai, tai dabar aš tau padarysiu. O žiūrėk, Maikai, tavo tas draugas, kur vakar jisai sužaloja, jisai dirba šiandien, nedirba? Nu, šiandien nemačiau, gal namos ilsit, ką su tokia koja dirba. A, nes man reikėtų, kad patvirtintų, kad tikrai jisai... Tai tu paklausk visų vakar, veiksi pasakys, kad jis padaužia, pabėga. O, tu matai, niekas policijos nekvėt ir nieko nebuvo vakar, aš tau sakau, čia išsigalvoja. Tai ten policininkų buvo, ką ten... Nieko nebuvo jokių policininkų. Buvo Birutė ir buvo metalistas, jie viską matė. Aš nenoriu, aš neleidžiu, aš va. Ne, tai tu, veidas tu. O, gerai. Nesimkit kaukę. Ne, aš, kodėl jis mane fotkino, aš nenoriu, kad jis mane fotkintų. A, tai bijai, kad žmonės atpažins tave, ne? Ne, man neįdyžia, manęs reikia fotkinti, ką aš čia nekoks modelis. Man, jeigu tu nori mane fotkinti, turi pinigų sumokėti, aš tada čia pabūsiu modelis. Gerai, jokių nuotraukų, jokių nieko, ponus, nesimkit kaukę. Gerai. Tai dabar taip, žiūrėkit, jūs norit pareiškimą rašyti, ar kaip, ar susitaikysit ir išspręsit viską draugiškai? Aš tai jau kaip atsiskaitęs. Ne, aš jiem neatleisiu ir aš grįšiu dar valgyt, nes nėra kur valgyt, viso. O, furistas. Čil, bet Bobo už furos vairą. Man reikia atsargiai, paskui vėl kraujuot pradėsiu, reiks būtinai į ligoninę. Nu. Davai tik nepervažiuok, prašau nepervažiuok. O. Bet aš kraujuoju, ne, man reikia į ligoninę dabar, blamba.
toch jo, bet on drift. Ai, ouch, come on. Stand up. Oh. Yeah, baby. Dabėgom. Tik dabar 5 minutės. Jeigu mūsų betonvežis neišvažiuos tik tais niekur, bus irgi gerai. 5 minutes later. Nu va, prie statybų kaip tik dirbančiam. Istorija kartojasi. Pasakyk, kad esi. Kodėl? Nėra, fuck, tokia vėl proga. Mašina tiesiog stovėjo. Come on. O. O, sveiki. Klausau, Vytautė. Labas dieną, juodą taksi. Jo, žiūrėk, jos, okay. Žiūrėk, kur dirbti reikėjo tie vyrukai. Jo, žinai, kur apie ką aš kalbu, jo? Nu, kur statybose dirbti. Jo. Jie buvo du draugai, vieną numerį turiu, bet jisai jau nėra. Tu žinai, gal kažkas yra kitas, jis reikia labai reikia. Aš tau direktorę numerį atsiusiu, tu manėlas jūsų pavaduotą išneikė, aš tau direktorę atsiusiu. Gerai, kad tu paskambinsiu direktorį. Gerai, Vytautė, tvarkuoju, atsiusiu tu. Gerai. 12 seconds later. O? Jo? Vytautė, mano mašina kažkas pavagė, aš tau paskui atsiusiu numerį. Ai, gerai. Jeigu pamatysi ilgų ir atsiruosi, man paskumbink. My time has come. Tai galiu nepadėti ragelį. Ta prasme, ne. Aš mačiau. Kur matėjai? O tu policijai jau skambinai? Ja skambinau, tada pabėgu iki policijos. Ai, tai žiūrėk, palauk. Aš man atrodo mačiau. Bet žinok, už informaciją, žinok, gali pinigėlių noriu, galiu paprašyti, žinok. Kokių pinigėlių? Nu, kad mačiau. Jop, tikrai nėra Rolls Royce mana. Mano Rolls... Kur tu jį matėjai, vaikus? Kažkur važiuoja jis dabar. Kur važiuoja, Anis? A tu matai Danu? Jo, važiuoja iš paskus. Kadroj tu vietoj, vaikus, Jėzus? Tai aš kažkur už miesto, bet aš žiūriu, kad mašiną galvau, aš čiupsiu, bet žiūriu, čia jau kažkas pačiau pareiškas. Tu, Anu, sek, aš tuoj... Bėgu šitų pas savo viršininką, kad pas savivaldybės atstovą aš pasakysiu, kiek tu atsiūstų man tų vietų, kad roj tu randies, kur tu mašinų randas. Tai žinok, vis važiuoja, žinok, aš nežinau dabar ką daryt. Tu Anu, sek, aš tuo tau paskumbinsiu, sek Anu. Gerai. Aš galvau, čia Deltos mašina, čia jūsų ką mašina. Ech, tu nafik. Alio? Nu, Vytauti, kur tai mašina? Aš dabar per kalnus važiuoja prie to plėto, bei... Ir dabar važiuoja, žinok, labai sudaužyta tai tavo mašina, bet aš, žinok... Bet dar, žinok, gaudau. Katroj vietai, per kokius kalnus anuvažiuoji? Prie plėto, bei, čia važiuoja, čia per kalnus. Prie plėto, bei? Jo, žinok. Vytauti! Bertė, kiek tu mašinu, aš atvažiuoju, būnu man skambučia. Gerai, žinok, aš laukiu. Į paletą bei važiuojim. Čia miško, tu keliais visokiais dabar važiuoja. Kokiais takeliais? Tu atsitrenki kažką. Kur atsitrenki? Ištrauk tu žmogų. Visi, ne, palauk, jis toliau važiuoja, žinok, jis toliau važiuoja dar. Palauk, jis kažkur. Kur jis važiuoja? Miško takelis, kai jeigu sustuos kažkur, aš pasakysiu, žinok. Miško takeliu važiuoji per paletą bei, ne? Prie paletą bei, netuoli, tarp kalnuočiam surčiai, žinok, čia taip varinėja, taip visai mandri, žinok, aš čia... Aš bijau, kad nepagausiu, bet kad tavo mašina lieva ir negreit važiuoja. Geru, tu mano mašina. Tai gal vairuotis ten prastus? Gal! Vagis prastus. Palauk, žinok, man atrodo apsivertė. Kas
Apsiverti, tu žinok, bėg pėšas. Aš saugau mašiną. Palauk, bandau kukaudyt, palauk. O, zaibys. Zaibys. Žinok, pabėga, aš grįžtu prie mašinos. Ir atasiūsk man lokaciją, katroje vietoj. Gerai, Laukiu. Gerai, sunsiu. Pasidalinti lokaciją. A! Žiūrėjai, aš herojus. Kas Vasida pamaukė mano? Aš herojus. Man stoga. Jo, jis apsivertė. Bėga piešęs, aš gaudžiu. Nepagavau. Jisai nubėgo kažkur ten, tad jis apsisuko, aš nebemačiau ir aš grįžau. O jisai su mano mašinė išvažiavo, nes aš tai neužsikėsinau savo. Klausykite, o kaip buvo apsirengęs? Su šalmu buvo. Su šalmu, ne? Jo, su tokia lemenė buvo, tokia juoda lemenė trumpom rankovėm. Tai jisai sakai, blondinas kažkoks pavogė. Kas tau sakė, Juozai, šitą? Man sakė, liudininkas. Man pareigūnus sakė. O man liudininkas tai prisimatė. Su jis su šalmu buvo. O jis kažkaip ir blondinas. Ne, žinokit, aš blondinas, aš visą gyvenimą žinokit blondinas, bet aš tai jau ne, žinokit. Yra žymų pasavę čia, kad mušysit, Juozas sakė mušysit. Ne, aš su nieko nesimušiau. Ai, ant man reikia, ten bėgu, gaudu, ten buf, girdžiu kažkas dunk, nutrūka ragelį. Ne, aš kažkai numečiau ragelį, man reikėjo bėgti, aš nesimušiau. Ai, kažkaip girdėjau, kad buf, kažkas tai ragelis girdžiu nukrytą, numetį tuo nuo, aš jau sakau, jau ten numuši gal. Pažiūrėk, kaip dabar įsimokėsim, mes iš tam mašiną. Aš nežinau, Vytau, ten stoga, eik tu, na, į tą užkurtų, p***s bus, matoriu bus. Jėzus, man. Tai palauk, kur tas liudininką pakvieskit? Jo, jeigu matė liudininką pakvies. O jūs kur pamatėt, paskui vyjotės? Jo, aš važiavau per sandį šorin ir tada važiuoju, žiūriu, ir mašiną. Jo, važiuoju. Juozai, pažįstamas tavo paskambino, sakė, jo. Jo. Ants iškvietė taksi ir parašė, Juozai, paskumbink. Na, suprantau. Ponas. Ja. Galėsit su mumis vykti nuovadą. Ja, jis visada gerai. Aš va čia herojus, aš viską, aš čia, jau kai reikia, tai va, aš viską padarau. Na, ir puiko. Na, liudininką irgi tada pakvieskit, kai jis galbūt. Jo, patikai. Iš kur tas liudininkas matė. Antrą dieną šiandien, man pavogė mašiną, jie bitvai. Man svarbiausia, o matėt kaip apsirengęs, ne? Sakau, su juoda liemenė, šalmu, su spigliaukais. Nu va, matot, žinosim kaip apsirengęs, jis žino kaip atrodė. Ja. Tie bitvai man. Ačiū tau, berniuks, kad paskumbinai. Ačiū tau labai, berniukai, jėzus mano. Nu ką, reikia šviesti mechanikos? Bet tai užgesinti jau kažkaip reikia, dūmai rūkstagi. Palaukit, žiūrėkit, duokit mašiną, aš galiu greit atveržti, žinokit. Ne, jums nieko neduosim. Jo, žinokit, galiu labai greit atveržti, žinokit. Ne, reikia, žinokit, iškeičiau mechanikos. Tai palauk, su tavo mašina pavogė, tai ieškokit šito žmogaus mašiną. Jo, tai mano ta pavogė, kaip tas vadinas. Fiat, žydra Fiat, pavogė mano. Fiat Punto. Jo. Jėzus Marija. Jo, mano mašina pavogė, kažkur irgi išvažiavo, žinokit. Ir nei golfą, nei b***lfą šiandien pažaisiu, jau matot. Jo, ne, pas mane ne golfas, pas mane Fiatas. O kas vairavo šitą? Negaliu. Sakau, su šalmu, jie buvo dviesi. Grafai. Su lemenėm įdomu buvo. Nufotkim mašiną įvykio vietą, nes man kažko čia neleidžia su telefonu. Nesupiksit į nufotkim. Tai į bylą, reikia. Tai į bylą, jo. Reikia, aišku. Ai, čia kai ilgai viskas čia. Pas dirbat turėt. Ką padariau? Turbūt, kad turėsit reikalų. Ne, aš matot. Kodėl? Nežinau, radau su jumis šitą automobilį. Aš paskambinau, aš pranešiau, aš radau šitą automobilį. Supratau. Aš geruoju, su problema tu. Eik, savo kolegų geriau pasiklausk, kas čia buvo čia. Na. Aš dar užmeištą, aš galiu, žinok, apkaltinti. O, žinok, čia. Tai nieks nešmežė, aš čia. Taip, nuvažiuosim. Nežinau, gerbiamas, koks jūs vardas? Vytautas, aš esu Vytautas, jo. Gerbiamas Vytautas, nuvažiuosim mes iš šitą nuovadą, parašysit pareiškimą. Jo, bet žiūrėkit, yra turimų problemų, žinokit, susidūrėm su problema dabar. Žinokit, yra tokia problema, aš rašyt nemoku. Rašyt nemoku, ne, tai tada.
balso įrašą. Jo, taip galiu, aš šnekėti, aš galiu ir viską papasakoti, žinokit. Na tai va, papasakot. Viską, žinokit, jo. Šitą parvešis, šitas markutis mūsų. Mes su va, gerbiamu Vytautu važiuojam į nuovadą. Jo, gerai, viską aš papasakosiu. Jo, tai Markas viskas sutvarkės, iškvies traliuką. Gerai, tvarkuojte tu. O, gerai. Vaizduoja. Lipkite galą. Ne, gerai. Va, žinokit, kaip jūs klausykit gyvenat? Diržiuką prisisegam. Būtina. Būtina, būtina. Žiūrėkit, jūsų durelių neišlaužkit, pamėsit durelės dar. Pagal, su to kažkur darys tas durelės. Aš man žiūriu, jaučiu pūčia vėjas. Nu va. Nu važiuoju. Speneliai turbūt ten buvo. Kas, speneliai? Nereikia, kažkas buvo šit. Nu, Vytautai, tai ir ilgai čia jau būnat gyvenat šitą miestą. Jo, aš jau kai atvažiavau, aš kaip dirbti pradėjau. Mane čia darbino, Jėzukas mane darbino, ten savo draugam paskambino. A, prie statybų dirbu. Statybininko? Jo, kaip dirbu, tai aš ten jau visko jau, o... Ir šiandien važiavau į darbą, tai turėjau objektą, va taip ir, kaip sakant, privažiavau ir pamačiau ir pradėjau sekti tą mašiną. Nu, doras pilietis esi. Jo, aš problemų nieko neturėjau su policija. Nu, kur jūs sekėt tą? Prisendi iš orą. O kur dirbat? Tai va, tai objektas dabar turėjo būti ir paremontuoti reikėjo ten. Prisendžiu šorą, ten reikėjo paremontuoti ir ką aš važiuoju. Namą reikėjo ten jau paremontuoti. Mhm. O tai kaip statybinės medžiagos jaučiasi, kad subrangusios? Ne, aš pats neperku. Man įrankas viską duoda iš darbo ir aš man tik pasako ir aš tik dirbu. Nieko, kaip čia, kaip sakant, ta tokio kaip liūdimą parašys. Žinot, kaip tas... Liūdėtojus, kad matėt. Gerai, o kaip jūs klausykit gyvenat? Ko, kaip sakant, dirbam. Andvėjų, ko? Aš irgi, žinokit, su dviem. Bet jeigu reikia, žinokit, aš ir bėgt galiu viską, žinokit. O, palaukit, kaip čia atsisėkia. Mama. Pasivesi, kolega, ne, parodžiu ten, kur. Gerai. Žinokit, aš irgi galiu, žinokit, viską parodyti, žinokit. Tai jau net lankysi bent. Aš rašiau pareiškimą jau vieną kartą, žinokit, jau. Etatinis svečias, ne? Ne, aš antrą kartą. Aš jokių problemų, žinokit, neturėjau su policija. Nu, įsitaisykit, atsisėskit. Dabar žiūrėkit, aš gerai, aš dabar papasakosiu. Ai, pažymėjimą, gerai. Jo, pažymėjimą, dar jei galėsit prisėjus, atsistokit. Jo, gerai, po mano pažymėjimas. Vytautas Šilas. Jo, dabar, ai, gerai. Oh, fuck. Daiktelė tokia, kur... Užkalbėsiu dantį. Sveikatą gali pakenkti. Ne, sveikatą negali niekas kenkti, žinokit. Sakė statybininkas, ne? Jo. Tai čia tos monteruotės tam reikalingas. Jo, jo. Metalo fragmentas, pirštinės. Jo. Gerai, čia kažkoks peiliukas. Gerai, įsitaisykite. Šitas Alfonsai. Jo. Paimti tenais bus komodoje tas balsų įrašą paračiukas. Ko, bet ten toliau, ne? Va čia priešas išėjęs duris. Aha, to jau. Žinai, su to situacija dar ten pilai nesupažinė, žinai, pamainą buvau nepradėjęs, bet išklausi, ką pataisysi, ne? Jo, gerai, aš viską, žinok, pataisysiu, aš viską papasakosiu. Žinokit, aš irgi visą, žinokit, žinau, tai aš viską papasakosiu, kur aš mažu žinau. Tiesiog jis pasakė, ką matė, ką girdėjo, tiesiog įrašinėjom, surašysim viską. Aš to jau nuėjau patikrinti. Žiūrėkit, kaip jungsiu diktofoną, pristikit savo vardą, pavardį, pasakykit ir, kaip sakant, pradėkit pasakot, aš dar kitus momentus pasižymėsiu savo užrašinį, jeigu man kažkas žino kils kokie tarimai, tai gerai. Gerai, ar jau jungiai? Nu va. Ja, gerai, tai aš vyriausiasis Vytautas Šilas ir aš važiavau į darbą, turėjau objektą Sandy Shore, ja, va. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ir aš nieko nebemačiau ir viskas atsisėdau ir atvirinėjau kvapą ir laukiau, kol atvažiuos taksi, bet atvažiavo policija. Mm.
Supratau tada, nu kaip ir viskas aišku, diktofonas yra šitas daugiau jokių ten, sakykim, smulkmenų, neprisimenu, sakykim. Ne, aš labai nesmulkmeniškas žmogus, aš labai viską, vat, kaip atsimenu, taip ir aš ir papasakojau. Supratau tada. Gerai tada. Gerai, išimu diktofoną. Gerai. Sakant, dėkui už parodymus, tikrai mano praversmo byloje. Ja. Jau dėl manęs užvedė dvi debiliškas bylas, kurios nei viena, nei antra nėra tiesa. Gerai, tai, kaip sakant, galime į tada kartu. Dėsim. Ja, gerai. O tai klausykite to mano mašiną. Pa sekundėlę. Vytaudai, einam dar čia pas mane. Gerai. Pasitai aš jums lapą, turėsite pasirašyti, kad neišvyksite. Jo, aš niekur, aš niekur vykti nevyksiu, žinokit. Aš žinokit, čia dirbu, iki Sandy Shore galėsiu važiuoti. Gerai, tada. Viskas gerai, viskas gerai, sakom, tas žinėjimas vis jau yra, taip žinokit, jeigu reiktų mūsų jūsų parodymų patikslinimo, kad galėtume susitikti su jūsų, žinokit. Jo, žinokit, visaip galėsit, jau kaip reikės, taip susisiekti galėsit. Aš vis tiek, aš čia dirbu, žinokit, aš labai daug pinigų uždirbu. Žinokit, mašiną kokią buvau nusipirkęs. Jo, žinokit, kaip jie ten viską padarėjau, nudažiau ten. Pas... Aš jūsų švarkelio tikrą kožą. Jo, šitą radau ant žemės. O tai jeigu daug uždirbat, kodėl rūbus ant žemės įmato? Jo, tai radau ir ten vienas vis metė savo rūbus visus, tai aš pasirinkau biškų, kas man tinko. Žiūrėkit, padėsiu žinu čia dokumentus. Jo, gerai, gerai, parašysiu. Ir tu man parodė, kur... Dar, man dar šitai... Alfonsai, padaryk kopiją jo dokumento, paimt, padaryk kopiją. Padauk dokumentėlį man. Palauk, kur aš įsidėjau, kas čia palauk, čekiai, kur tai dėkuo, vardau, o, prašau, paim. Prašau, paim. Vytautas Šilas bus. Jo. Aš šitas pusdė, o kuris kopijavimo aparatas yra? Nežinau, galime ir paieškoti, žinok, parodysiu, kai esu. Ne, gerai. Aš nainu. Nu va, žiūrėkit, va čia, tu raitykit vardą paudį. Va, ten, pažiūrėkime. Arba šitam, arba dar kitam kubėlė. Va, žiūrėk, va, kaip. Prašau. Ja, va, čia va... Kas jėtsku man? Čia va, prašai, Vytautas, Vytautas Šilas. Nemokau parašyti. Čia, pažiūrėk, kaip gražiai, čia su visokiam su užraitimais. Ir aš šiaip savo, žinok, čia tai lyraščių, žinok, aš rašiau. Va, tai žinok, galiu viską paimti, žinok. Ir jo, galiu prirašyti. Palaukit iš parašas yra. Jo. Trečioko parašas. Jo, aš keturias klasės baigiau, ne tris. Jūs pabandykit išmokti parašą padaryti, nes parašas nėra jūsų vardas. Ne, aš ir parašas čia yra, žinok. Nu, aš negerai ten. Ainam vykti. Jo, aš jau vieną parodymą, aš jau buvau davęs ir čia visur viską jau buvau. Gerai, aš ten žodžiu diktofoną turiu dar susieniai, ką. Baltą lapą padėjau ten su visais jo dokumentais, kopijuotais. Jo, tai žiūrėkit, ten paskolų nelabai paėmsit su mano dokumentai, žinokit, nes... Žinokit, turėjau skiriau skolų, tai nelabai kažką ir duoda jau, žinokit. Oi, ne, tai baigit joks. Ai, ne, palauk, ne, čia einu. Jo, aš ir sakau, aš galvoju, kur mes einam. Nu va, Vytautai, tada jei ką, mes jau... Gerai! Palaukit, duskit mums savo, nu... Ai, negaliu klemus. Gerai, mes susisiekim. Gerai, kaip jūs susisiekit. Jozukas turi mano numerį, gali paskambinti. Gerai. Pagarba jums, žinokit, jeigu reikės pagalbos, tai žinokit, sakykit, žinokit. Bylą išspręsiu, ko aš dar ne tokią išspręsdavau, žinokit. Viskas gerai. Jo, gerai. Gerai, visą geriausią. Bye.